pradėdavo žmonės jau tos vakaronimus. A būdavo jie po tų darbų didelių. Tai dabar pradėsime ir per darbus. Tai va, mes jo apie tą šventą Antaną pradėjom šieną pjūtę. Nu tai ir pjovėm šieną. Tai irgi mūsų regiono, nuo Vilkaviškio, užrašytas šokis su pilnu pridainavimu ir penkis tos punktelius visi kartu. Poros sustodavo viena prieš kitą ir tokiu kaip mostelių, dabar mes gal trupučiuką parodysim, bet jeigu kas moka, tai pilnai, bet pas mus šokdavo būtent šitaip, šitą šokelį. Jau vėl šieną. Ar ne, kaip dabar darėm?